2003 metais Dalia sukūrė piesių ciklą iš vaikystės kiemo, piesių fortepijonų ciklą. Ir štai jau 10 metų mažieji pianistai visoje Lietuvoje groja šias pjeses ne tik pamokose, koncertuose, bet ir kitokiuose renginiuose, festivaliuose, seminaruose, konkursuose, ir tos pjeses labai vaikams patinka. Nes jeigu nepatiktų, tai ir negrotų, aišku. Ir tada turime šansą pasiklausyti. Medinis arkliukas atlieka Varpelio chorinio dainavimo mokyklos 3 klasės mokinys Nojus Zajančkauskas, jo mokytoja Ina Vaičienė. Vandens vabalų šokis skambina Varpelio chorinės mokyklos mokinys 7 klasės Andrius Bieliauskas, jo mokytoja Gita Kulbokienė. Miško takeliu skambina Povilas Gaigalas, taip pat Varpelio muzikos mokyklos mokinys mokytojos Inos Vaičienės. Thank you.
dvi dainos vyrų chorui. Sena daina, žodžiai Janinos Degutytės, ir Alau aluti, žodžiai Liaudės. Atlieka vokalinio ansamblio Akusto vyrų grupė, vadovas Kęstutis Jekeliūnas. Pirmajai dainai akompanuos Ina Vaičienė, antroje dainoje mušamaisiais gros Agnė Krasnodomskytė. Oh.
Gers vyrai, gers salūti, gers vyrai, gers nebūti, gers vyrai. Alaho valuti, tu mano šnebūti. Alaho valuti, tu mano vilūti. Gers salūti, gers, kol tave garsų, garsų, alaho, alaho, kol balta būta būsų. Trumpais tekstais ir paprastai neturi išvystyto siužeto, yra tekstas prisodrintas epitetų ir šiomis maginę paskirtį turinčiomis žodinėmis formulėmis siekiama paveikti fizinę ir psichinę realybę, pagydyti lygą, pagausinti derlių, prišaukti liepų, apsisaugoti nuo gyvatės įkandimo. Ir štai pastarųjų užkalbėjimų lietuvių folklore yra gausiausia, tai galima sakyti, aukso fondas, kaip vėliau kalbėjo. Ir nuo gyvatės už įkandimo, tai tiesiog poetiškiausiai ir meniškai įtaigiausi tekstai. Ir net trys šio vokalinio ciklo dalys yra parašytos būtent pagal šiuos tekstus. Pirmoji, trečioji ir ketvirtoji. Antrosios dalies užkalbėjimas pasakoja apie tradiciją, kai verbų sekmadienį iš bažnyčios žmonės parsineždavo pašventintą verbos šakelę ir išplakdavo tuos, kurie buvo likę namuose, o ligoniams plakimų varydavo ligas. Ir penktoji, paskutinioji šio ciklo dalis – tai užkalbėjimas žiogui. Kaime būdavo pagauna didelį žiogą, prispaudžia galvą prie delno, o žiogas išleidžia lašą rusvo skysčio. Vadinasi, duoda deguto arba vaistų sopuliui numalšinti. Tai štai, penkių dalių vokalinis ciklas balsui ir fortepijonui užkalbėjimai. Premjera. Dainuoja Mindaugas Zimkus. Fortepijono partiją groja Paulė Budinaitė.